Labas rytas visiems. Šiandien 30. Laimingi laiko neskaičiuoju. Jo, šiaip. Ketvirtadienis. Liepos 30, ketvirtadienis. Paskutinė poilsio diena Vienoje. Rytoj jau išplaukiu į plačiuosius vandenis tolyn. Tai dabar judam link karo muziejaus. O čia vienas yra ar daugiau yra? Vienas. Jo, tai ten sakė taip tikrai apie porą valandėlių. Ir tada zoologijos sodą. Tai sakė, vienas didžiausių Europoje, ne? Vienas seniausių. Seniausių. O man ir didžiausių. Tu galėsi su Kauno palyginti. Su Kauno. Nu jo, lyginsim su Kauno zoologijos sodą. Nu, bet jis lyginai kuklus. Varm. Čia nais įėjimas. Jo. Nais, čia kaip į kokį Hogvartsą. Gerai, atrodo, čia grinai kaip Hogvartso vidinis kiemelis. Dumbledoras va išeina. Kur galim šluotų pasimti. Šluotų? Gražiai, gražiai. O, fighteris. Vienas. Geras. Einam. Tik, kad čia net eksponatų nereikia, čia yra taip. Užtenka įeiti. Užtenka į vidų įeiti jau. Atsiperka biletas. Einas, o. Čia gražiau nei bažnyčiuose. Freskos. Hello. Ką čia sakė? Filmuot? Su tuo stiebu. Ai, jo, nes kai kur draudžia stiko. Tipo kaip šalta ginklo. Ai, va, čia nais yra, va, Osmanų imperija. Hansburgė. Ir karai surašyti mūšiai. 788. Vienas saukai senai. Karo balionas. Karo balionas, nes 796. O čia kažkoks auksas. Šitas balionėlis. Tokiais metais, ne? Krepčelis geras toksai. 1,7,9,8 metai. 17,6 mm kalibras. Dar tie laikai, kai viskas buvo užtaisoma parako. Nice. O čia tai ginklas. O čia maisto kokia bus. Kemtra, apie 40-50 cm. Durtuvas. Čia, kaip suprantu, mūsų karo muziejaus maketas. Čia praėjom, čia praėjom ir dabar esam šitam pastate. Šiaip biški liūdna, kad visa informacija apskritai yra tik tais vokiečių kalba. Nėra nieko angliškai, visiškai. Tai gali tik spėlioti arba tik tiek, kiek pats žinai istoriją. Aišku, yra tokių, dar parodysiu, tokių stendų. Tai čia taip trumpai aprašo, plius minus tą Austro imperijos visą istoriją, kad, nu, realiai čia visą laiką kariavo prieš kažką, imperija prieš imperiją, revoliucijos ir panašiai, tai Austrija buvo pakankamai daug nuniokota ir dar revoliucijos savo davė, bet jo, gaila, kad viskas vokiškai, tai, nu, man toksai gaunasi kaip ekspozicijos apžiūrėjinėjimas, bet ne pačios istorijos pasigilinimas. Nes kartais smagiau informaciją sužinoti iš muziejaus, nei iš Google. Geras, geras. At buvo laikai. Buvo laikai, kai tu užkišdavai parako, šaratą, užtaisydavai ir šaudavai. Ir dar buvo laikai, kad dar net būdavo knatas. Uždegdavai knatą, laukdavai ir tada tik iššaudavo. Tai kai pagalvoji, kaip ginklų revoliucija pasikeitė per porą šimtų metų, tai neįtikėtina. Nu ir va, čia paveikslas konkretus. Šiaip, kai buvau Louvre, tai tokia dydžio panašiai buvo ir paskutinė vakarienė. Aš buvau nustebęs, nes visą laiką galvau, kad paskutinė vakarienė toks vidutinė dydžio paveikslas. Bet jisai buvo kažkas tai tokio panašaus per visą sieną. Priešais Mona Lisa. Nu ką, ten buvo salė tų maždaug
17-18 amžius, o dabar čia dar senesnis amžius. 14-15, 16, žodžiu, 1560-ieji. Eina savo. Įdomu, kiek sveria. Bet jau čia apsirengus normaliai būtų. Būtų ką veikti, pavaikščioti. Ir pirštinės, žodžiu, kardai. Gražas ginklai. Čia metų nerašo, bet rašo 16-17, tai čia aš kaip suprantu bus gal amžius, nežinau, bet šitie tai tikrai, jei neklystu, čia nais yra va, titnagas. Nu šitie gal buvo čia jau ir su suknatais, kažkas jau panašesnio. 1670-ieji. Bet tai tu joji arkliu ir dar turi užsitaisyti su paraku ginklą, įsistatyti šviną ir dar užkurti knatą. Nu čia yra multitaskinimas žiaurus. Eina savo. Jo, šitie visi, man atrodo, jei neklystų su knatais, buvo jau šaudomi. Visa kolekcija. Jo, ir jei neklystų, tai va, šituose medinėse būdavo parakas, tam kapšelį šoratai, užsitrombuoja ir pykšt. Kai nespėjo užsitrombuoti, traukė kardą. Nu va, polimas, vienas bandymas atimti, 1683. Yra trumpas žemėlapiukas, viena, kažkokia gynybinė, čia centras, jau pilis turbūt. Gynybinė linija, bet nežinau, kas dabar puola, nes nėra niekur angliškai, bet nuo kalnų ateina. Štai ką aš vadinu artimų kontaktų. Ta prasme, kuris greičiau. 1570. Ir tik dabar pastebėjau, kad už jos yra šitas, nu, jėtis. Ir dar pastebėjau šitas jėtis. Tai čia tie, kur stovėjo fronto priekį su tokio ilgio jėtim. Neįsivaizduoju. Čia vien ją jau nulaikyti kažkaip jau sudėtinga. Nes, nu, gerai, jeigu šitas žmogus, nu, tarkim, mano ūgio 1,75, 1,80. Tai čia nais, bum, 2, 4, čia kokie 5 metrai jėtis. Eina savo. Nu ką, atėjom į dar vieną salę. Čia nais jau panašu, kad antras pasaulinis. Truput ir pirmo pasaulinio, bet viskas vokiškai. Visiškai nepritaikyta turizmui, tai negaliu jums labai daug kažko čia nais papasakot, ką rašo. Tik va matau, pro kur mes įėjom, tai va, dar šita visa teritorija. Fašistinės vėliavos. Na, va, čia tos patrankos, kur nufilmavau prieėjimą, tai čia ir per karą buvo apsprogdintas muziejus, čia žiauriai. O, klasika. Čia jau yra truputį angliško. Double Dove Type A Model Scale 1:10 yra ir angliško viltimo pasirodė. Skin Course in Abras, Transilvanija 1908. Nu va, prieš 112 metų. Kaip pagalvoji, tokie va apavai buvo. Panašiai kaip ir Suomijoje, pasamius. Šitas šūvis? Angliškai yra. Jo. In this passenger vehicle, the Austro-Hungarian. Birželio 28, 1914 metais buvo pasikėsinta ir po šitos kulkos iš dalies prasidėjo kivirčas ir prasidėjo pirmasis pasaulinis karas.
O, mašinganas MG42. Tas pats, kur ir buvo per didėjį Omahos paplūdimį. O čia tai buvo žudikas. Vienas pavojingiausių ginklų per antrą pasaulinį karą. Gal net pats pavojingiausias. Nu ir žinoma, Führeris. Ein Dolk, ein Reicht, ein Führer. Čia jisai tipo kaip ir negyvas, kaip suprantu. Nes jisai prieš pat karo pabaigą nusižudė. Nu bent tokia oficialioji dalis. Bet visgi dar yra mąstančių, kad jisai pabėgo ir dar gyveno laisvėje po karo. Nu, žodžiu. Čia tipo kaip ir ta pati sofa, matau. Ir kalbant apie karą, tai yra labai geras filmas Into the White, sniego kalėjimas, verčia lietuviškai, tai ten tikra istorija per antrą pasaulinį, kaip vokiečių ir amerikonų, ne amerikonų, anglų lėktuvai nukrito Norvegijos kalnyne žiemą ir jie turėjo kartu išgyventi. Tai žiauriai gera istorija ir tikra istorija. Tai va, rekomenduočiau jums pasižiūrėti, jeigu domina tokie filmai Into the White. O mes turbūt jau judėsim link zoologijos sodo. Nu čia dar tikrai yra ką pamatyti, bet nu vis tiek laikas ribotas. Kitą kartą. Welcome to my crib. You got to be my ride. Nu ką, užkandom trumpai, susimontavau vlogą, nes nebūtų kada daugiau montuot laiko ir dabar atvarėm jau į zoo. Žiūrėsim, ateik Živilė, aptarsim žemėlapį. Tai koks šit didelis. Čia mes, ne? Čia mes, tai gerai, o čia raganos yra? Ei, naksa. Papūgos raganosiai. Stumbras čia? Stumbras, žirgai, žiogai, pelikanai, kažkokie. Jo, pelikanai, baltylokiai. Baltyloji meška, juodasis lokys, pingvinai. Paskui bežionių. Jaguarai, bežionės, jaučiai, lūšys, vilkai, bitės, paukščiai, dramblys, zebrai. Čia pelikanas. Ne, čia yra flamingas. Flamingas. Čia kažkas lyg nekodų. Čia stirna. Čia link danieliai kažkokie. Tinginiai. Žirafos, pandos. Begemotai, tigrai. Liūtai. Kengūros, panda. Krokodilai. Eina savo. Orangutangai. Nu čia bomba. Tai pradedam nuo... Nuo čia. Ok, jums tu būsi vedlys. Ir visi informuosi link kur eis. Ačiū. Let's go. Didžiuliai. Šiaip jo, Ukrainoje, Deltoje, tai jų yra pelikanų, bet aš nežinau, ar rudenį tuo sezonu, kai aš atplauksiu, ar jų dar ten bus, bet šiaip jie ten ir peri, ir ten didelės jų plantacijos.
Şimdi durayı mı size hepinizi ıslatacağım? Bunun niye tüketi? Nu, biškiai pėjom, dabar į Amazonės džiunglės. Ir drėgmė kaip Amazonės džiunglėse. Wow. Bet čia paukštukai šitie. Eina savo. Čia pataiso jiems tas žiedus. Žylis šitas toksai. Pavargės tikrai. Pavargės. Где там твой брат?
Kas čia prie žuvis? Ką? Arapaima. Ei, tu savo. Arapaima. Jei vidiš rebe? Kam? Nesupyti. Olgu žemėlą. Labai visą Panda, tai pirmą kartą aš matau. Atsipūtus tokie valgo čia nais. Tu tiek atsipūs panda. Ta, čia Monika panda nuo. Va čia panda nuo. Pavalgė ir čiulins dabar. Bet kai tankai. Nu savo. Gerai. Wow, kai dičkiai. Du broliukai pakrytę, atsipūtę. Nu jo, cepukai tokie. Ei, noriu cep. Čia tas jaunesnis toks matosi, ne? Gaila, gaila. Nosis nupjauta. Nosis nupjauta. Wiental opfern. Und das ist das Nachmittag läuft super hin. Šitas sveikas, šitas sveikas. Gal tas vienas išlaisvins? Ne, kad nupjauts raks. Nu, žiūr, kad dar iš. Atsigulė, kaip fainai būdė, kaip tavo šunis.
Die bewegen sich so selten, muss ich mal sagen. Ich habe mal das ist auch. Da sind die Kitas. So wie sie sind. Ich muss nachschauen. Ja, wirklich. Viskas, užsibaigėm su Suzu muziejum, Suzu sodu ir dabar lekiam į parką, ten susitiksim su Mindaugu, o Mindaugas turi mano striukę ir GPS iš Sauliaus. Tai Saulius atsiuntė iš savo miestelio, netoli pasaulio miesto, čianais į vieną, tai įvyks perdavimas, galiausiai vėl turėsiu GPS ir striukę, antrą striukę. Ir tada bus dar susitikimas su lietuviais ir grilinsim mėsytę iki vakaro. Jau biški nusikalęs, tai gerai, kad tenais tik sėdėsim. Sveikas gyvas. Labą dieną. Mindaugas. Tavo raktai. Jo. O, sekas. Gerai. Gerai, va, atvedė. Labas, Mindaugas malonu. Kaip diena? Gražu, gražu, fain. Dabar va tik iš sodo. Apšilom. Višnekas, žinom. Aš tai visi planus sudaręs, nes tai manoma. Duok. Tu šnekėkis padėkim čia. Lema gerai, kad spėjo čia dar įsiūsti. Sakau, siūskit į vieną, žinai, nes viskas šalia. Nes kitaip tai... Aš buvau savaitgalį išvažiavęs, todėl ir negaliau. Aš biržau tik tai sekmai naktį. Kaip ir mainą jau paėmiau. Aš žinau, kad tu anksčiau bus, kad tu ten pradėjai rašyti, ten kažkaip gal blemba, čia žiūrė, nefainai gavosi. Nu, matai, aš pats irgi nežinau, kada čia kas kaip, vieni rašė, irgi gali primti, po to kiti gali primti, žinai, tai va. Tai viskas gerai, viskas būtų man anksčiau pasakęs, tai žinai, aš irgi paskui pradėjau planuoti, tai aš dirbu viską, tai man nesinori paskui, ir tau būtų kažkas nepatogiai. Gerai vietų gyveni? Gerai, gerai, pač vaizdas geras iš viršaus, miestas matos rotušė. Tai tu pačiam viršutiniam aukšte? Tai turi per kupolą dar visą vaizdą? Realiai matau tiek, tai va tiek. Rotušė matos, potų kirtė manęs. Nu, fain. Fain. Fain, fain. Eisim pikniką. Oi, koks jie gražuolis. Gerą dieną. Angelika, Aurimas, malono, malono. Malono. Čia visa komanda, bet dar sulaukama, gal dar bus kažkiek biškė, ne? Ir tada susipažinimo kokį žaidimą padarysim. Gerai? Jis labai pavargės. Ne, normaliai. Dabar, kaip matau, visi labai turi daug klausimų ir labai smalsus. Tai po vieną, Lina, gali pradėti. Ne, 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 dabar jau nebeturiu. Tai jau labai daug papasakojo. Labai daug papasakojo. Gal atsirastų klausimų. Jo, daug atsakė. Kas yra tavo gyvenimo svajonė? Turiu kelionę,
Nu, tai aš ne, mano svajonė yra viena kelionė, bet aš ją nesidalinu, nes turiu tą principą, sėkmė mėgsta tylą, tai pasilaikysiu savo. Everestas. Ne. Tu sakei, kad pirmą savaitę, per pirmą savaitę 50 km. Jo. Kiek dabar maždaug kilometrų per savaitę? Sakykime taip, kad viena diena 35-45 km. Tai, nu, iš dalies dabar galiu per vieną dieną padaryti tiek, kiek buvo pirmoji savaitė. Tai, o dabar apie 8-80 kažkur pas mane sąskaitoj. Tu plaukiai Nemuno? Jo. Palyginimai? Kažkas. Tai Nemunas labai lengva buvo. Labai lengva, nes Nemune tik tais dvi užtvankos, jeigu žiūrint iš tos pusės, tik tais Gardino ir Kauno Hesas. Ir daugiau jokių kličių, nebuvo jokių išdžiūvimų. Paprastai irkluoji ir prairkluoji. O čia akmenis tu miesi traukiasi, dar kojas nutrynė, tai negali ir trauktis padoriai. Tai smagiau čia vienčiau. Nu, čia didesnis. Tik, tarsi, aš jau sakau, po Dunojaus, tai turbūt visos kitos upės bus žymiai lengvesnės. Vien užtvankom skaičiumi. O Dunojai, kur tu pas mus keturi Dunojai? Senas Dunojus, naujas Dunojus, Dunojus kanalas, kur tu stovi, kokiam Dunojai? Aš dabar stoviu kanale. Aš dabar kanale, ją klube. Šiaip tai būčiau plaukęs nuo senuoju Dunojum. Nu, tai ma, aš pagrindinė baga. Plaukiau, mes va ką tik iš Dunojus išlindom. Aš senajam Dunojui, kasdien. Ten irgi jacht klubas priešais. Bet tai tau dabar reikės to kanalo ir išplaukti iš vienos, ten srovės per daug nebus. Jo, čia bus kapojimas. Arba galiu biškį paplaukti ir grįžti į vagą. Bet ten antroji daly, Dunojaus kanale, vienu distį, žinok, tau patiks, vienu distį. Tai jis prašė, prašė. Aš jau praplaukiau vieną, nu distį. Tai ten bus visai. Klausimas. Jis jau praplaukė tau. Jis jau praplaukė. Kas tau, ar sunku rasti remėjus, ar tu turi kažkokį sponsorį didelį, kas tave remia, arba iš ko tu tuom gyveni? Tai viskas nuo pat pradžių prasidėjo nuo mažų straipsniukų, žiniasklaido ir panašiai, po truputį, po kelionės, tai iš dalies pirmos trys kelionės buvo visiškai iš mano santaupų, kiek kas dar susirinkdavai, susitaupydavai ir tiesiog dar kas patinka iš paskutinių pinigų visą laiką. Nu, aš visą laiką stengiuosi viską atsidėti kelionėm. Man nėra prioritetas ten nei automobilį, nei dar kas, kažkoks turtas. Tai kai stengiuosi viską, kad tik tą kelionę įvyktų, tai pinigėlį kažkaip lengviau susitaupo. Tai, o paskui po truputį kažkas vienam patinka, vis rašai daugiau įmonėm, čia iš dalies juodas darbas, nes visiems rašai iš pat pradžių, kad gal pasponsorins, ar tai daiktais, kažkiek pinigais, po to žiūriu, kad patys jau po truputį tau pačiam rašo. O tu šiaip kur nors dar dirbi, kaip normaliam ofise, kažkur, ar... Čia viskas jau nusėmė, todėl pasipaikė kartą. Jo, tau tinka šiandien. Ačiū, kad ačiū, labai skani buvo. Malonu labai. Žiūrėkit, būsit vienu, žiūrėkit, gerai? Aš gyvenu vienu. O, vaikai, ateikit čia. Martinai, nu tark žodį, nu padėkok žmonėms. Jisai yra be amo, jisai apšalęs, jisai apšalęs. Gerai, aš tau labai laimingai kaunėti, labai malonu. Dėkui, malonu. Mes užlop. Kaip kauniečių gero kelio, žiūrės stiprybės. Dėkui, neužmiršk Austrijos lietuvių. Gerai, gerai. Nu gerai, kad smagu. Dupė plati būtų tau. Jau plati. Ne apsiam keliem. Aš jau Facebook, tam kai susiradau, Instagram'ą. Pateksiu, pažiūrėsiu. Gerai. Be Kauno vėliavos negrįžt. Skumbriukas į priekį. Jo. Pakuosti, jeigu kuostinti čia. Tvarkoj. Gerai, ką, malonu? Lekinas. Jo, viso. Kada išplaukite? Rytoj. Viskas. Žodžiu, diena užbaigta. Tai, wow, čia mane taip stipriai lietuviai pasitiko. Labai smagiai tokia visa bendruomenė. Visi tenais jau tarpusavį nemažai visi pažįstami. Tai labai smagiai pašnekėjom, pabendravom. Nu, turbūt jau
tiek bendruomenės nelabai kur manęs ir pasitiks daugiau. Turbūt viena buvo tas paskutinis miestas, paskutinė ir pirmoji sostinė. Tai jo. O dabar ką? Dabar pas mane viskas nuklota. Gavau ir lauktuvių, ir saldumynų, ir žodžiu, žiauri viskas fainai. Mano striukė dadam atėjo, tai va pasiėmiau iš Mindaugo, GPS'as yra. Tai rytoj ramiai pasimiegosiu. Ir smontuosiu vlogą, susikraunu, gražiai viską dadam užkrautis. Rytoj tęsim kelionę. Ir bet, tarp kitko, tai va vakar, šiandien jau tą vlogą, kurį įkėliau, iš vakar dienos, tai buvo 601 video mano kanale. Tai taip, aš jau kirtau 600 video ribą ir dabar einam link 700. Kanalas auga, video kokybė. Kokybė, nežinau, kokybė turbūt labai panašiai, nieks nepasikeitė pas mane. Plius minus labai viskas primityviai. Aš vis tiek daugiausiai orientuojusi į emociją. Man tai turbūt yra video kokybei svarbiausias dalykas, emocija. Ir kiekybę didinom, toliau augo, viskas gerai. Tai va, viena kiek buvo mano per tiek laiką tiek pamatyta. Ačiū jums, kad esate. Ačiū, kad rašote ir palaikote. Labai smagu. Ir to apie liks truputį maisto užsipirkti ir išplaukiu. Iki ryt, bičiuliai.